Įspėjame. Turinys netinkamas nepilnamečiams. Asmenims iki 18 metų rekomenduojame nežiūrėti. Change the ankle! Change the ankle! Time out, Jonas Kazlauskas! CFAU, shoot! Nu ką, pradedam? Čia biškis šlikas toksai. Nu ką, pradedam? Time out! O dabar tai prisikeiksim. Turit kelias sekundės patraukti nuo ekrano mažamečius ir nepilnamečius, nes darželiuose ir mokyklose, mėly tėveliai, nespėsit aiškintis. Kas čia darosi su tais vaikais jūsų? Čia tu taip negali. Taip negali. Rimtai, geriau dabar užsikimškite ausytės, nes mes einam ten, kur karščiau negu karšta, į minutės per traukėlės. Ir sakyčiau, net neinam, o mes bėgam, tik tai atsargiai, Jozukai! Personalų lygoje, ir kaip mums yra žinoma, nepanoro ne viena personalų komanda. Ir čia mes tikrai nesubinę krepštysim. Basket News. Jums pristato matytas, pamirštas, o gal net niekada ir neregėtas minutės per traukėlės, kur dažniausiai skamba ne tokie ten terminai ir žodžiai kaip davai, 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 vyriukai, žaidžiam, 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 bet ir tokie terminai kaip bal... Tik nepamirškite, kad minutės per traukėlių Europoje prašo treneris, ne žaidėjas. Nedarykit čia man nesąmonių. Nu ką, pradedam? Dešimtuką pradeda Andrea Trinchieri, kaip midžitas kažkada labai pikau, kai Lukutį midžitų išvadino. O jeigu mest bijai? If we are afraid to shoot the ball, we should go to play chess. This game is called basketball. If you are afraid to shoot the ball, because you are afraid of mistakes, do something else in your life. Here, nobody will point a finger if you miss a good shot. No, it's how you miss. I don't give a shit if you miss. I want to see the eyes that you want to score. You are shooting the ball because you're open. You are not shooting the ball because you want to score. It's a little slightly different. Devintas. Žibėno anglų ir slavų kalbos miksas. They do what they want to do. Pakartoti tai, ką sakė Giedrius Žibėnas. They want to do. Take away something, man. O čia gal ir ne taimautas, bet, nu, legenda. Viskas šiandien palieka. Oi, šiandien į Giedrių Žibėną dabar įsirėžė Žibėnas. Žibėnas suvaidino. Visą tai? Oi, Darius Kudelis ir Nenadas Šiandien, kas čia vyksta? Neįtikėtina, Zavackas ramina Kudelį. To dar nebuvo Lietuvos krepšinio lygos istorijoje. Aštuntas Virgutis, man jis absoliuti legenda su visais. Shoot, foul, na, screen, make some points. Tik ne visada supranta visi. You play this, guys, play. Pass here and come back fast. Make me. He start dribbling and turn over the ball. But you pass and task is for play. Oh, you pass and task pass. You play with your game. Pass goes. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Septintas. Martin Šilė. Žiūrauskas panašiai rėkdavo. Kažkada jis labai rimtai pratrūko apie subinę ten kažką. Nu, patys turbūt atsimena. Can we give a fucking hard foul? We're not gonna sit there and get fucked in the ass. Down am I. Let's fuck somebody up. Let's go now. Šeštas Pačėsas. Galbūt tu kiek ir žemiau, bet aš tiesiog paprasčiausiai labai bijau, aš jį labai gerbiu. Fekste jo mano plek! Pastovi išlystę kamuolys net iš rankų. Čia iš Diego, kol kėda. Paškim out of bed, bro. Čiūt ant kau, padarybam. All of you, it's a fucking lion. Are you fucking understand? Yra pasakojimo, kad vis dar yra gyvų likusių Tomo Pačėso auklėtinių, bet aš pats to nelabai tikiu.
Gerai, gal visi šiek tiek nusiraminkim. Penktas, Jonas Kazlauskas. Time out, Jonas Kazlauskas. O jei pratrūkdavo Jonas Kazlauskas, tai taip, tėviškai. Vyrukai, kiaušis parodė. Viską, ką darot, įsigandė, jopaliu. Jūs nieko nepadarysit. Reikia mes nemetų, reikia vežti, nes įvežiu. Nieko nepadarysit, kas jums yra. Krepšinis ne pasaulio pabaiga. Ko jūs pridėjot į kelnes? Vaikštot pasipūtė, tai man aikštelį parodykit. Dar kartą sakiau, jie stumė, jūs stumkit. Įsipaudokit po velnių. Bėkit atgal. Biškit paspaudžia, kamulio išvest negali. Aš turiu kalbėti apie vaikiškus dalykus. Graikams tai tikrai, kad nevaikiškai aiškindavo treneris. We didn't play defense, we didn't run offense, nothing. Oh my God. You just didn't get shoot. Fuck you guys. One, two, three. You're good. Nu, dabar tikrai nevaikiška hebrytė. Ketvirtas Darius Maskaliūnas. Ką padarysi, ble? Ok, prametėm laisvus metimus. Ką padarysi, ble? Nejauti metimo, pabandyk veržtis, ble, kažką pamakalojam. Neturi čianais, išėki pigenrolą, gendomą, kažką žaidžiam. Bet tai kur tu kažką žaisi, kai visas perbalės? Kas yra, Tomai, ble, perbalės visas, jo, duok kontaktą, ble. Neduok mes, trajako žmogų, ble. Eik į kontaktą, turi tris baudas, ble. Čia kamuolį pasiimi, sustoji, žiūri, kur tu mes. Mes į kojas, ble. Nemėtik į kojas, ble. Trečias Šaras. What? Taip, trečias. Nusiraminkit. Kiek jis gali būti visur pirmas? Paresės yra kaso. Watch me! Kiti irgi geri. Nu, jeigu rimtai, tai visas tas lygės trejetas vienodas. Savo galvose. Susidėliokit, kuris ten geresnis. O dabar Šarai, važiuojam. They're a quality team. What the fuck is this, man? We end the march. Go two steps into the passing lane. Kaspi, which hand is he? Yeah, but the right leg. You cannot fucking play by yourself. Now you will save the team. You will save the team. You will save the team. Play like a team. That's your only chance in life. Together. Jankūnas Tūlanovas, or from you Tūlanovas, blad. O Kauno Žalgiris artėja prie šeštosios pergalės. L, not a loser. Fucking Leo. Okay. W, exactly. You want to fuck you, motherfucker. What are you looking at me now like this? What is wrong with you now? Control the fight, man. Who's love? Responsibility. Huh? Who's his responsibility, love? So? What are you looking at me like this? Like you're shocked. Four fucking players press, and you fucking here 5 meters. What the fuck are you, Tavares? Which hand he will go? Scrub. So why you let him go left? Jesus fucking Christ, man. Šiaip žiauroka, kai Šaras rėkia, bet dar žiauriau, kai jisai jau tyli. Antras Dainius Adomaitis. Ir 11 keiksmažodžių per 20 sekundžių. Pats paskaičiavau. Ar net pasitreniruoti reikės dar biškį? Net pas? Rytoj ryte susirinkti nakui pasitreniruosim. So our stream is to be the single! Blet, kaip puškis, blet. Aš negaliu, bet kiek kartų kartu. Dvi dienas apie tai kalbam. Bet šiaip aš suprantu, treneri, jeigu jūs nejaučiat atsakomybės, tai ką jam daryt? Padarykit baudą! Nebėgam, blėt, ant greito, neatžytinam taškų! Visi dėl kamulių! Jauskit, blėt, atsakomybę! Tienu procent, izvinyti, daž... Dabar dviem skirtingais dalykais, backscreenas, šveršios, blėt, kita trajaka! Pirmoji vieta. Kazys Maksvytis? Taip, Kazys Maksvytis. Per paprastus interviu gal taip ir neatrodo, bet per taimautus Kazys Žvėrys. Ir visai nesvarbu, ką jisai treniruotų. Ar Neptūną? Šimas, blė, pagau kamulį nors vieną kartą, blė! Kas tam žia man žaist, blė? Kamulis plėšė iš rankų, na! Ar Žalgiriuką? Hey, listen up, Ulė, be good! Be good, Ulė, tave pakeist! Pakeist tave, na! Nobody asked you. If you go to help, you're responsible for 3 points and you go too deep. Do you understand this? I understand. Okay, so don't say, I go to dig. You're still not in the same page. Five down, switch this crap thing. What's happened to you? Just do the corner. Hey, I have only one Uli player, blad. I don't have you.
ar net stovint už Lietuvos rinktinės vairo. Uzi, kodėl tau už nugaros įmetė tas kus, blė? Ko čia stovi ir muzikuoji, blė? Viskas gal pats pirmas, blė. Ektus Dragičių parašą pasipykė. Tu taip pat praėjo, daryk vieną baudą čia. Ar lengvai metą? Jeigu nori laimėti, negerbiu. O jeigu rimtai, tai jok šiandien dešimtukas ar reitingas. Tiesiog toks mažas minutės per traukėlių archyvėlis. Ir jeigu kažką praleidom, o gali būt, kad praleidom, komentaruose palikite daugiau panašių minutės per traukėlių. Bus įdomu surasti viską vienoje vietoje, tiesa? Ir čia buvo tik lietuvių arba Lietuvoje dirbančių užsieniečių minutės per traukėlės, nes užsienyje tai kiek dar visko surastume. Bet gal kitą kartą. O kuris jums taimautas labiausiai išsifiksavo? Pamastykit komentaruose. Einam ten ir padžiazuojam. Bet šiaip ir gyvenime niekad nepamirškit, kad jeigu jau šnekat su Šaru, tai kramtykit. Aš tau žodžio nesuteikiau ir gebenu.